Čia puikiai. Žaidžia kaunietės, sugeba primti sudėtingą kamuolį ir dar viena galimybė latviams. Ir vėl kaunietės apsigina. Ir ar pavyks pelnyti tašką, kol kas ne, ilgas šis taškas. Ir Kauno ekipa nusiteikusi paskutinį tašką šiame sete pelnyti gražiu stiliumi, kiek puikios gynybos. Šio taško metu, galbūt dabar, puikus šansas Kauno komandai, smūgis ir 25-18 ir antrasis setas taip pat priklauso Kauno ekipai.